Labas vakaras ir ačiū visiems stebintiems šią tiesioginę transliaciją per lrt.lt. Citadelė pristato rungtynės tarp Jonavos, CBet ir Šiaulių. Šiauliai Kazino Admiral ekipų, Citadelė. Majauskas atakuoja Kulvierki, čia gražus judesiai, ištesnis Bangdanas Blizniukas. O čia Jori Bleksas pabandė pakabinti kamuolį Ahmedui, šis ore iš šešių pateks į ketvirtfinalį. Kulviečio dar vienas taiklus tritaškis. Pirmos kiek prikauptas ukrainietis, jo startas Jonavos gretose ne pats geriausias, bet manau, kad turės ką pasiūlyti, o čia pasiūlo štai tokį. Klaipėdos Neptūno dubleriuose prieš keletą metų. O čia štai tokį metimą pataiko iki Venskus, bet spėja grįžti prie Mindaugas Kupšas. Gerą darbą atliko gynyboje, bet ne iki galo. Oficialiai pateikė mūsų duomenis. Sigino Jonava, Majauskas atako smaigalyje, taškai iš pokrepčio. Trūks dar pastovumo Buckenonui, dabar jis neblogas progos sulaukia ir jie pasinaudoja, 3 taškai. Stato užtvarą čia, pats iki galo Vitalijus Zotovas. Kas liko po krepčių prie Ahmedo, Uleckas iš tolinio taikliai, Buckenonas įsiveržė, atkovoja kamuolį, pelno. Naurimas Majauskas. Jo, klaidinami judesiai ir labai tvarkingai iniciatyvos nesijėmė. Jerry Blakesas, geras perdavimas, Abdul Ahmedo dėjimas, ne pirma. Zotovas su kamuoliu. Įmestas jų Saurimui Majauskui, šis kažkur grąžinti pranašumą po visai ilgos pertraukos. Ir dar kokiu būdu tą pastatė užtvarą. Išsikeitė ginamaisiais Jonava, Gėlos perdavimas sustabdytas, pats atlieko metimo jis ir čia. Urbono auklėtinių atakai, Kupšas prieš Kirvesą, geras jo perdavimas, Lukas Uleckas, šiandien krūmelę turi Makriūnas, pataupytas tiesiog taurės rungtynėms. O čia Dominikos kelias pusė. Ir jį labai greitai perima Šakas Buckenonas, greitoje atakoje, viena ranka. Surado Eriką Venskų, nuo jo atsitraukęs Ahmedas, rizikavo čia Ahmedas, gal tiesiog pamiršo. Progų įsigelbėti praktiškai nebėra, pabandyti aišku dar reikia. Uleckas čia iš 3 taškų zonos, prašau, taiklus metimas. Čia gražinamas kamuolys į žaidimą, jis Bogdano Blizniuko rankose, perdavimas Uleckui netikslus ir triumfuoja. Šiauliai triumfuoja Jonavos CBet komandą 87-84.